Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, gerą dieną, taika ir ramybė ir pavasarį jūsų namus. Čia Žinių radijas, eterija laida Greiti pietūs. Šiandieną mano svečiuose yra žmogus, kuris gimė 66 metų lapkričio 28 dieną Lazdijuose. Tai yra televizijos laidų įvairių netradicinių konkursų ir renginių vedėjas, prodiuseris ir iniciatorius humoristas. Tai yra Arūnas Valinskas. Sveiki, Arūnai. Labas, humoristai, Algi Greitai. Aš turiu jums komplimentą. Jūs esat vienintelis mano svečias, kuris kategoriškai atsisakė būti be ausinių, nors čia ausinės jūsų atveju yra nereikalingos. Ir jūs man primena dabar hitlerininką tankistą. Kadangi jūs taip pat su ausinėmis, tai manau, kad aš galiu stebėti kaip į veidrodį tokį vaizdelį prieš save. Gerai. Jūs esat buvęs Lietuvos Respublikos Seimo narys, Seimo pirmininkas ir Tautos prisikėlimo partijos įkūrėjas. Taip. Bet apie tai klausimas. Jūs iš Lazdijų, kur jūsų akcentas? Oi, kad aš tik tai gimiau tenais, o mano akcentas būdavo labiausiai, kai vaikystė vasaro mane išveždavo pas senelius į Šunskus prie Marijampolės, ir aš grįždavau į Šilutę, ten jau Žemaitieną, mažoji Lietuva, aš grįždavau suvalkiuodamas toksai, tai erzindavo. Trečiai erzindavo. O kai nuvažiuodavau vasarai, pasakysim, iš Šilutės, aš žemaičiuodavau, net pravardė buvo, anupras dirvelį. Aš galvoju, kad Melchioras Putelė buvo pokario humoristų piešiniuose. Jūs techniškai suvalkėtis vis dėlto, ar... Taip, aš yra suvalkėtis vis dėlto, nors kalba, dirbant tiek laiko ir eteryje, kiek teko dirbti ir radijoje, ir televizijoje, tai vis dėlto yra bendrinė kalba, kurią jūs taip nemėgstate. Kurios? Čia tas pats, kur taiso visus, nors iš tikrųjų pats daro klaidų. Aš specialiai pažiūrėjau, ar jūs taisysit. Jūs labai šlykštų šiandien. Mandras kaip gandras. Ir tuo pačiu Margarita Rasiulytė klausė, ar aplankote gimtuosius Lazdijus? Turite dar sąsajų su jais? Ne. Paskutinį kartą teko lankytis maždaug prieš 3 metus. Ten yra pažįstamų, sakysim, dar tų iš vaikystės, bet mano vaikystės vis dėlto kaimas, kaip aš vadinu, yra prie Marijampolės, tai Šunskai. Arūnai, jūs esat aukso medaliu baigęs Vilniaus 12 vidurinę mokyklą. Norit paklausti, kur tas medalis dabar? Ne, aš noriu paklausti, net tai, kodėl jūs aukso baigėte mokyklą, kas yra labai neskoninga ir asocijuojasi su komjaunuoliais ir kaip tas berniukas, kur išdavė savo tėvus po Rusijos revoliucijos... Berniukas Kibaldžiukas? Ne, kitas buvo. Nu, tik to. Bet man keista, kas jūs įleido į Vilnių ir kodėl tai buvo padaryta? Matot, mano tėtis, jisai dirbo Žemės ūkio ministerijoje ir kai kraustėmės iš Šilutės, tai mane slapta įvežė į Vilnių kaip kontrabandą. Kaip būna, kaip būna gyvulėlius, daža, kurie taip. Neturi Europos Sąjungos. Tai ir mane taip pat, nes aš neturėjau ausį šito cigeliuko geltoną, tai mane vežė slapta. Ir nebuvo instaliuotas jums į sprandą čipas. Nebuvo. Mano katinas yra Europos Sąjungos katinas, jis turi čipą ir jis labai didžiuojasi. O jūs? Aš turiu Europos Sąjungos žmogaus čipą irgi, bet... Jums reikėtų, nežinau, kad jūs be čipo, tai laida ne per mane. Eilinis gyvulėlis. Žiūrėkit, 87 metais jūs išbrauktas iš studentų sąrašo dėl, cituoju, elgesio nesuderinamas su tarybinio studentų vardu. Taip, tai tiesa. Aš tikiu, kad jūs daug kartų klausėte, bet išklausykim dar kartą istoriją. Kaip tam buvo? Mes pradėjom koncertuoti su dviračiu 85 metais ir būdavo taip, kad koncertai ypač toli, ten sakysim, mažiai, kai Klaipėda ir šeštadienį, sekmadienį koncertuoja ir grįžti naktį paryčiais. O pirmadienis mūsų buvo tokia karinė katedra. Taip. Visi susirikio turi 7 ar pusė 8 reikėdavo stovėti, kaip sakyti, reikiuoti. Čia Saulėtė, kai teisės fakultetė. Ne, karinė katedra buvo ten prie... Bet jūs studijavote teisės fakultetė. Taip. Ir dėja, bet iš eilės 5 ar 6 kartus teko nenueiti į karinę katedrą, o tai būdavo labai griežtai draudžiama. Atėjo vienas, sakysim, naujas, jaunas, už tai rekomenduoti norėjęs mūsų grupės kuratorius, nes senasis išėjo į pensiją. Ir staiga pradėjo klibinti, iš kur čia kas kaip. Na ir ten visi sukdavosi kaip nori. Medikai atneždavo, kai studijuodavo pažymas iš kažkur, kad ten, sakysim, sirgo ar dar kažkas buvo. Teisininkai sukdavosi kitaip. Ir aš turėjau vieną pažįstamą labai gerą draugę, labai gražią, bet draugę, kuri dirbo teisme sekretorė ir išrašė pažymą, kad aš tas... Jūs nepakaltinamas. Tais pirmadieniais, kad vyko kažkokia ten byla ir aš tai buvau kviečiamas kaip liudininkas, atseit, civilinė.
Ir kadangi jam pasirodė tai įtaru, nors anksčiau suveikdavo, jis pasitikrino, paaiškėjo. Jis turėjo į posėdį teismo? Jo, jis kreipėsi pas teismo pirmininkį ir paklausė, kas čia, kokioj čia byloj studentas Valinskas kiekvieną pirmadienį figūruoja. Sako, nefigūruoja. Tai paskui aš nebefigūravau ir sąrašuose, nes buvau už... elgesį, kuris nesuderino su tarybinio studentų vardu ir dokumentų klastojimą pašalinti iš karinės katedros ir automatiškai dokumentų pašalinti. Dokumentų klastojimą, čia labai rimtas dalykas. Taip. Čia jau felonis, čia nemis diminoras. Nu, tai va, čia jau. Bet kai laikai pasikeitė, pasirodo, kad aš buvau kaip kovotojas prieš sistemą. Galiu taip nu, tai apsimesti. Dabar galima. Be abejo, kasgi dar, jeigu ne kovotojas prieš sistemą. Gerai, Arūnai, jūs apie 1000 koncertų su dviračiu apturėjot. Nuo... Daugiau net, daugiau. Gerai, daugiau. Nuo 85 metų, kuris ką tik paminėjot. Ar jūs atsimenat kokį nors juoką iš tų laikų? Koks buvo pats geriausias juokas, kur iki šiol atsimenat? Aš ten aišku, kad jūs buvo Viedras ir panašiai, buvo žiauriai geri bairiai, nu jau tikrai patys geriausiai pasakyti, bet pats geriausias koks? Pats geriausias, kokia yra pats aktualiausias, buvo už tai, kad per vieną konkursą, kuris vykdavo balandžio pirmąją per LTV, tuo metinę, tai vadinam, agitbrigadų pasirodymai, mes ėjome atskiroje kategorijoje kaip šou grupė su kitojais studentų kolektyvais, ir tais laikais buvo prasidėjęs tik tais jedinstvos tas judėjimas. Taip. Ir tiesiog nemeterį pasakėm, tai va, tiesiog taip gimė, žinot, pats paskutinis naujausias, koks rusų baisiausias keiksmažodis, tai jedinstvą jų matė. O, tai aš padėjau. Tai va, ir kitą rytą aš radau savo mašiną su išdaužtais langais. O, Jėzus Marija, taip. Kas tai padarė? Inga Valinskinė? Ne, tikiuosi, kad ne, bet Valerijus Ivanovas. Buvo kam. Ačiū jūsų draugas, beje, tiesingai, jūs jį pažįstat. Pažįstu labai gerai. Kiek truko jūsų programa? Ar tai buvo turbūt pirmas kartas jūsų gyvenime, jeigu neskaičiuosim ten mokyklos laikų, kai buvo išleistų ten spektaklėlis. Karnavalai naujametinė. Tai. Jūs išmokot gyvą velnę tekstą, ne? Ten taip, buvo kažką, taip. Buvo tikrai darbo. Valanda 20, valanda 30. Jūs dalinatavęs ant trijų žmonių, ant keturių? Ant trijų. Ir operatorius garsą. Tai jūs, Širienas? Ne, Valdas Vežinis, jam žinat, ir Cigintaras Ruplėnas. Jūs buvo dviračio pradžia, ne? Taip. O su Vežinis kaip sutarė dabar ar nesutarė? Ar ką, niekaip, tiesiog mes dabar nelabai ir bendraujam. Paskutinį kartą mes matėmės per Gintaro laidotuvės. Mhm. Gerai. Ar jums skaudu tiesiai šviesiai man pasakykit, kad išsiskyrėt su dviračio kolegom? Aš šiuo atveju turiu amžinatilsį Ruplėną Gintarą, Šerieną ir Harį Mackevičių. Ne, galbūt, sakysim, tas pats momentas skirybų tuo metu, šiek tiek, kaip sakysim, na, gal ir skaudu, kad palieki tai, nuo ko prasidėjo viskas, bet dabar aš manau, kad tai buvo į naudą abiem pusėm, nes aš norėjau daryti šiek tiek kitokį taip ir kitur. Tai kolegos tiesiog kaip tą palikimą, to dviračio kūrybinį palikimą, jie pasiliko savo ir labai gerai puikiai puoselė. Aš džiaugiuosi tą laidą ir man kartais iš tiesų labai skauda, kai būna ir geresnių siužetų, būna labai gerų, bet būna ir nelabai vykusių ir tada taip toks, na, vis tiek kaip ir išdalies tavo kadaise auklėtas vaikas, iškeičia šunybę. Jūs žinot, ką man primena dabar, jūs kaip Genesis pačioj Zenite jų šlovės, Gabrielis staiga ėmė iš jų ir išėjo. Ir jis išėjo dėl to, kad jisai Salisbury kalvoje atsitūpęs vakare, pamatė, kaip praskrido erelis ir iš to gimė daina Salisbury Hill. Tai jūs toks pat turbūt, ne? Jūs išėjot visam visiškai pikę dviračio ir padarėt savo solinę karjerą, kuri nebuvo tokia gera kaip Gabrielio, bet tai jūs uždirbo šiek tiek. Ne, aš kažkaip nedėliojau tų visų dalykų, kad išėjt solinę karjerą, bet tiesiog tuo metu eterė buvo dvi dviračio laidos, tai buvo dviračio žinios ir dviračio šou. Mm-hmm. Ir, sakysim, visai buvo labai labai sveika konkurencija, nes kiekvieną savaitę visi laukdavo, kaip sakysim, ateina įvertinimą. Kas reiting, daugiau padarys? Kas aukščiau toje dešimtuko lenteliai. Gerai, ačiū Rūnai, mes grįšim su jumis į mūsų įdomų pašnekėsi po pertraukėlės. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje. Arūnas Valinskas pas mūsų svečiuose, kontroversiškasai Arūnas Valinskas. Skandalingai pagarsėjęs. Ir klausė jūsų Kristijonas Lotus.
Tiukas klausia, jūs turite didelį bagažą patirties šou versle, kas buvo sunkiausia per visus tuos metus? Karas klausimas. Puikus klausimas, manau, kad jį gali atsakyti žmonės, kurie 5, 10 ir daugiau metų dirba šį darbą, jis iš tiesų yra ne pramoga, nors sako, pramogų verslas, tai yra iš tiesų labai sunkus darbas. Labai nervingas sunkus darbas. Taip, be jokios abejonės, tai išsilaikyti, sakysim, su savo produktais, kuriuos tu gamini, darai, būtent tam lygmeny, kad tavęs reikėtų. Televizijoms, kad tu, sakysim, at, tų projektų yra daryta nuo tiesioginių pokalbių laidų, korida, arena, frontas ir taip toliau, iki žaidimų įvairiausių ir taip toliau, tai va ta įvairovė ir noras, sakysim, dirbti ir daryti tai geriausiai ir yra sunkiausia. Ir Sen Bernaro veidą, kai tai sakote, Rūnai. Būkit paprastesnis. Ne, nu aš negaliu, žinau, kad jūsų veidas mane irgi jaučia, taip verčia jausti šunimi. Žiūrėkite, Rūnai, jūs 99 metais teismas pripažino kaltu pagal baudžiamojo kodekso straipsnį už pajokavimą apie padėtą bombą Šarūno viešbutį, kuriame vyko dainininkų Žilvino Žvagulio ir Irenos Starošaitės vestuvės ir jose jūs buvot piršliu. Ar gailitės? Taip, jokios abejonės, sakysim, tai gal ne tik negailėjimasis, bet savo kaltės suvokimas ir pripažinimas, kad ne visi pokštai vis dėl to. Bet kodėl jūs padarėte tai tada? Buvo tiesiog linksma, buvo tada toks. Tada tiesiog taip atrodė linksma ir nieko baisaus. Iš tiesų tai nieko tokio baisaus ir nebuvo, bet visuomenė turėtų gintis nuo tokių dalykų, ypač šiais laikais, kai tokie, sakysim, pokštai, kabutėse, jie truputėlį jau įgauna kitą atspalvį. Mm. Ir taip bejokaujant galima ir prisijokauti iki labai rimtų dalykų. Tai jis daugiau taip niekada nedarysi. Ne, ir kitiem tikrai nepatariu. Netgi siūlyčiau griežtinti atsakomybę baudžiamai, palikti. Bet jūs kaip teisininkai žinot, kad bausmės stiprumas neafektuoja nusikalstamumą, o jį mažina. Neišvengiamumas. Iš neišvengiamumas. Taip, bet, sakysim, dabar yra netgi trys straipsnį, pagal kuriuos būtų galima traktuoti. Vienas yra administraciniam kodekse, kitas yra baudžiavajam kodekse ir baudžiavajam kodekse dar yra už terorizmą, nes jeigu ten skisim yra tam tikri elementai to grasinimo ir taip toliau, jau perėda ne už visuomenį grėsinti pavojų straipsnis, bet už terorizmą jau gali būti teisimas. Tai jeigu administracinį panaikinus palikti tik baudžiamai, galbūt šiek tiek susigalvoti skambėti. Jūs į daug ką panašus, jūs panašus į sukčius savo tai visgačiai sakiniais, bet į terorizmą. Aš jūs galiu nusiimti. Į terorizmą jūs tikrai nepanašus. Evaldas Bačys tą progą klausė, ar jau pradėjote kaupti eurocentus? Jis implikuoja, kad jūs ketinate tai pakartoti kažkada. Tikrai ne. Ir dar kartą pasakysiu, kad svarbiausia, aišku, mokytis geriausiai iš svetimų klaidų, bet mes labiausiai pasimokom iš savų. Tai buvo viena iš klaidų, kurią dėja, už ką reikėjo atsakyti. Ir atsakėt. Taip. Jūs liktinai gauti, ne? Ne, aš gavau baudą, 15 tūkstančių. O, aš patie, tai buvo dideli pinigai. Tas pas, ką šiandien gautum 25 tūkstančius. Panašiai, bet... Jūs surinkote tada krūvą baltų monetų. Tai buvo pasišaipimas iš teisėsaugos. Maždaug, kad jūs gailitas, bet jūs tada turbūt velniūkštis vis tiek kirbėjo, ne? Norėjot. Nematot, iš tiesų, kai prasidėjo tie visi dalykai rimtai, nes iš pradžių niekas net nebejojo, kad tai bus tiesiog administracinė byla, bus skirta bauda, nes iki tol buvo apie 190 tokių atvejų, apie melagingą pranešimą netgi suvažiuodavo daugiau tarnybų, šitą ir dujininką ir taip toliau atvažiuodavo kaip... Nelaidotų. Ir visi šie atvejai buvo vertinami pagal administracinį kodeksą ir nusižengimas. Pirmas gavot baudžiamą. Taip, taip. Ir šioje vietoje nusprendėm, na, jeigu jau, taip sakysim, žaisim, tai show must go on. Supratau. Nes tu labiau, kad ir advokatą buvo galima samdytis ir dėliotis, bet pats atėjo, tai buvo Artūras Paulauskas. Jis pasisiūlė, sako, aš norėčiau būti su advokatu šitą bylą. Jo, aš atsimu tą. Arūnai, pakalbėkim dabar apie jūsų teisės studijas. Jūs jas baigėt. Taip. Jūs nebaigėt teisės, po to praėjo didelis laiko tarpas, 10 metų ar daugiau? Ne? 18 metų truko mano studijos, nuo 84 iki 2002. Ir jūs galų gale grįžot ir baigėt. Jūs pasakyt man atvirai. Taip. Man atrodo, kad tai tuštybė, nes iš tais laikais, kai jūs baigėt, jau buvo pakankamai išsikerojęs internetas ir tas visas žinias buvo galima gauti. Ypač turint omeny, kad jūs turite labai daug draugų, kurie ir dėstė teisę, ir tas pats Gintaras Švedas. Taip, tai mano grupiokas. Kam jums reikėjo diplomo? Diplomo juk tai tuštybė, ar aš neteisėjau? Ne, tiesiog teisininkų pagrindinis vis dėlto bagažas žinių yra sukaupiamas būtent pirmas, antras, trečias kursas ir aš buvau baigęs juos.
ir po to jau tiesiog likusio egzaminų skirtumas, tai buvo, man buvo gaila, kad tos žinios, kurios sukauptos iš tiesų studijuojant ir gerai mokantis, kad jos, na, yra, taip sakysim, ne tai, kad netuštybė, bet jos nėra įvertintos taip, kaip turi būti, ir aš nusprendžiau tiesiog savaime, kad aš turiu baigti teisės fakultetą. O kaip jūs, kodėl jūs jo nebaigėt tada? Jūs buvo paliosuotas iš studentų sąrašų? Taip, dėl koncertų, o paskui daug kartų teko atsistatyti, bet nebuvo net kada mokytis, nes mes 7 metus labai intensyviai koncertavom, o po to atsirado mano gyvenime televizija, kuri neturėjo nieko bendro su mano studijomis, todėl studijų pabaigimą teko atidėti šiek tiek vėlesniam laikui. Sakyt man atvirai, kuris, jūs buvot Seime, mes tą vis dar atsimenam, kuris jums asmeniškai Seimo narys, ar nebūtinai Seime, jūsų bent kadencijos metu dirbęs politikas, jums buvo pats nemaloniausias ir kurį jūs labiausiai gerbėt? Na, nenorėčiau švardyti daug, sakysim. Ištektų vieno, dviejų. Aš manau, kad ko gero tai būtų kolegos, buvę kolegos iš to tarpo, su kuriais mes atėjome ir kurie paskui siekdami savo naudiškų tikslų pradėjo ne tik šantažuoti, bet ir šmeišti. Tautos pažangos partija? Tautos prisikėlimo partija, aš labai atsiprašau. Taip. Tai aš manau, kad tai iš tų. Manau, suprantate, apie ką aš šneka. Bet iš kurie labiausiai gerbtini, na, be jokios abejonės, ta pati Irina Degutienė, ir Algirdas Butkevičius, ir yra daug žmonių iš tiesų, kurių nepaminėsiu, tai bijau iš galbūt vardinti daugiau, bet tas pats Juozas Olekas buvo ir yra tikrai žmonių, kurias ir dabar gerbiu ir stebiu, kaip jie dirba, ką daro, bet kiekvienam kaime savas durinius, taip ir kiekvienoje kadencijoje yra tokių, kuriems dėja, bet nenorėčiau paduoti rankos. Ne apie save kalbą čia. Ne, savo nepaduočiu, ne, nesisveikinu. Aš atsimenu, mes su jumis buvom tuo metu pas vieną iš Lietuvos odiozinių politikų, siejamų su nelabai švariais fiskaliniais veiksmais, ir aš stebėjau jūs iš šono. Ir aišku, jūs kalbate apie Viktorą Uspaskichą. Taip, aš kalbu apie jį, mes po praėjusių metų, ne dabar vykus, bet prieš tai bus auksinių svagūnų, nu, tenai jis pakvietė mus ten papietavo, ten visą kūrybinę grupę važiavo ir panašiai. Ir aš taip stebėjau jūs, kaip čia išsireiškus. Tiesiai. Juk tai vis dėlto, tu gali turėti politinį oponentą, su kuriuo tu gali pagarbiai elgtis, bet jums atrodo kartais, kad suformuluosiu klausimą tiesiai šiai, jums atrodo kartais, kad broliavimasis su tokio pobūdžio politikais yra neskanus? Aš laikausi tam tikrų principų ir mano, sakysim, bendravimas ne tik su Viktoru Uspaskich, bet ir su kitais, tų principų nepažeidžia. Mhm. Yra tokių žmonių, su kuriais aš niekad to nedaryčiau. Tai didžiaja dalim, be jokios abejonės, kažko buvo apie dabar Seime dirbusią, nes perėjo į mišrią grupę, drąsiečių frakciją, kur, na, labai atsiprašau, bet nemaža dalis yra iš tiesų klinikiniai ligoniai. Mhm. Bet tokių visą laiką būna, nes Seimas, mes negalim Seimo atsivežti iš Lenkijos, iš Latvijos, iš kažkur ar iš Estijos. Seimas yra toks, kokia yra visuomenė, nes tai yra tiesiog mažesnis atspindys to, kokia esame mes. Gerai. Rūnai, tiesiai šviesiai pasakyti, ar jūs gailitės, kad dėl to demaršo prezidentės atžvilgių boba, įsižeidusi boba ir panašiai? Tikrai ne, aš nepasakiau nieko ypatingo, tai labiau, kad tai, kas buvo, bent jau tais laikais atėti įžeidimai, dabar tai visi lygiai taip pat ir šneka, bent jau Seimo užkulisiuose, ir neslėpė, sako, taip, buvo teisus, ar jūs ją bendravot po to priėmimuose ar panašiai, ar jūs paduodat ranką vienas kitam? Nebuvom susitikę. Bet galiu pasakyti tik vieną dalyką, kad laikai iš tiesų keičiasi, nes 2009 metų, atsiminat, jeigu tokios buvo dvi krizės, ane, kai buvo sulaikyti Somalio piratų mūsų jūrininkai, mhm, ir lygiai taip pat mūsų pienininkai prie Latvijos sienos su Rusija nebūdavo įleidžiami į Rusiją. Buvo tuo pačiu metu. Ir žurnalistai paklausė man, dirbant Seimo pirmininku, kaip manot, kada tos dvi krizės išsispręs. Ir aš taip ir pasakiau, sunku pasakyti, nes Rusai neprognozuojami kaip ir piratai. Mhm. Ir kitą dieną buvo susitikimas prezidentūroje. Prezidentė iškart taip gana griežtai ir grubiai pasakė, kokį jūs turite teisę vadinti, lyginti ir taip, ir rusus su piratais, na, savo stiliu. Nepraėjo ne 5 metai, atsistojusi jinai tiesiai į mikrofoną, pasako, kad rusai yra teroristai. Gerai, mes po žinių grįšim prie Arūno Valinsko.
Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsime laidą. Arūnas Valinskas yra šiandien mano svečias. Ir Arūnai klausimas, taip, jums tiesiai išveisiai, kam jums reikėjo tos partijos? Ar jūs tikėjotės, kad su partija baigsis su jūsų kadencijos pabaiga? Beikės abejonės. Aš, sakysim, esu tas žmogus, kuris nori dalykus girdėti, žinoti ne iš nuogirdų, o kurti ir daryti pats. Tai paprasčiausiai Liubopytnaja Varvara? Labai daug kartų, net nuo 2000 ir anksčiau visos, sakysim, politinės jėgos, kurios buvo tuo metu arenoje, jos, na, neslėpsiu, jos kviesdavo, ne tik mane, bet ir kitus žinomus žmonės į savo gretas ir galų gale tiesiog nusprendėm su kolegomis, kad kam čia dabar prie kažko jungtis, kai galima padaryti patiems ir viskas. Tai buvo nuo širdus jūsų veikimą. Taip, jokios abejonės. Tikrai. Taip. Uždėkit ranką ant širdutės. Ant jūsų ar ant man. Jūsų širdutė yra dešiniai pusė. Jūs. Ne, mano kairiai. Dešinė širdis. Dainius Urbanavičius prie to paties. Politinis blyksnis buvo bairis ir tikėjotės kažką rimtai nuveikti. Nu, tai jūs taip ir atsakėt. Aš manau, kad tai nebuvo nei bairis, nei dar kažkas. Mes iš tiesų labai rimtai ir nuveikėme, nes tai dėl ko ir kalama prie kryžiaus tuometinė Kubiliaus vyriausybė ir mūsų koalicinė dauguma, tai buvo ta vadinama mokesčių reforma. Visus ketverius metus ir socialdemokratai ir dabartiniai valdantieji ir darbiečiai ir tvarkiečiai, jie kalė prie kryžiaus ir Kubilių ir tą reformą. Bet kai prabėgo dabar 2,5 metų jų kadencijos, viskas palikta. Taip. Pirmasis įstatymas, kurį priėmė nuo jos kadencijos Seimas, tai jie susigražino savo atlyginimus. Mm-hmm. Tai kai pažiūri į tą dalyką, tai jeigu tokia bloga mokesčių reforma, kodėl nesumažina dabar PVM-o, nepadaro lengvatų viešbučiams, taip toliau. Viskas palikta. Todėl, kad labai gerai šitoje vietoje, esu pat minėjęs ne vieną kartą socialdemokratams, su kuriais mes pabendraujam, sakau, vat kaip jums dabar gerai, žiūrėkit, konservatorių rankom iš populiarumo laužo, kaštonus traukti, nes rezultatas tai kieno. Jie dabar tiesiog skina. Dievo jaus iš tie žodžiai, bet dėja visuomenė dar to niekaip neįvertina, didžioji dalis visuomenės. Bet tą progą Misiūnas Mukas nori jums labai gražius žodžius, aš perskaitysiu jo. Aš noriu jam padėkoti, rašo jis, kad per praeitus Seimo rinkimus atėmė iš populistinių partijų balsus ir padėjo Kubiliui tapti ministru pirmininku, o šis sėkmingai suvaldė krizę. Jei ne Valinskas, viso to nebūtų. Ar jaučiasi šioje vietoje neįvertintas ir netgi atvirkščiai smerkiamas dėl savo politinės veiklos? Aš tikrai nesijaučiu smerkiamas, vieną dalyką, nes štai tokie pasakymai, nors jų yra ir nedaug, nes dažniausiai rėkia ir kitus žemina tie žmonės, kurie nori patys būti švaresni ir geresni, bet jie rėkia tik vardan rėkimų. Bet vienas toks pasakymas rodo, kad yra tikrai daug žmonių, kurie suvoka realią situaciją. Ir man užteko vieno dalyko, kad pasibaigus kadencijai, tas pats ir Andrius Kubilius, ir Nedegutienė, ir Eligijus Masiulis mūsų išsiskyrimo jau paskutinį vakarą, vakarienės metu, labai nuoširdžiai padėkojo, nes jie puikiai suprato, kad mes, bent jau aš asmeniškai atėjęs į politiką tokiu metu, aš buvau mėgiamas laidų vedėjas ir aš puikiai žinojau, kad ant šito, sakysim, politikos aukuro teks padėti visą populiarumą ir netgi gauti, sakysim, tą minuso ženklą. O jūs nenuplovėt kojų minėtams asmenims, kaip popiežius nusikaltinams išėjimams? Ne. Dar galit pasitaisyti. Vilius Ešerys Jurgelevičius klausė tokį aštrų klausimą. Kokias priežastys kaltina dėl savo tragiškos politinės karjeros pabaigos, nevinioja žodžiui vataisai. Aš visiškai negalvoju, kad tai buvo tragiška, sakysim, pabaiga, todėl, kad aš jau seniai dar baigintis kadencijai buvau pradėjęs įvairius projektus vesti, dirbti juose arba gaminti, už tai, kad aš jau buvau suplanavęs, kad aš po kadencijos grįšiu į būtent į savo ankstesnį darbą, tai yra televizijos laidų kūrimas. Tai žiūrėt 4 metus į priekį. Taip, be jokios abejonės. Daugiau kartais nėra. Arkadijus Vinokuras gerai pažįstamams, mums socialdemokratas, štai kokia jums pirtelė už kursą. Apie jo buvimą politikoje, 2. Manau, jis per savo partiją parodė mums pavojingą kažkurios Lietuvos piliečių dalies pritrenkiantį nesamoningumą. Už tai reikia jam dėkoti. Už tai jis pateks Lietuvos politinę istoriją. Nors pats tuose Seimo kuluaruose pasirodė gėdingai silpnai. Kaip ir jo žmona, sėdėti 4 metus Seime netvėrus burnos. Akivaizdi problema su savigarbos stoka. Klausimas, ar jis padarė tą šou sąmoningai ar pats buvo nustebintas? Prieš jums pradedant atsakyti, aš noriu Arkadijui Vinokurui pasakyti vieną dalyką, kad sėdėti 4 metus Seime netvirus burnos nėra kažkokia nuodėmė. Visas darbas, Arkadijau, pats dabar žinot puikiai, būdamas Seime, yra komitetuose. O labiausia, kas rėkauja Seime, tai tie mažiausiai ir padaro. Dabar jūs galite atsakyti.
Jūs beveik sakėte iš esmės, nes tai, kad apibendrintų, sakysim, apie kitą žmogų, kaip apie, sakysim, Ingą, nežinodamas realios situacijos, tai rodo, kad jisai tiesiog, na, rašo tai, kad nori pasakyti, o ne tai, ką gali argumentuoti, nes Inga dėja, bet per visą kadenciją buvo viena iš Seimo narių, kurie praleido mažiausiai komitetų posėdžių apskritai iš viso 141, o pristatinėti projektus Seimo saliai, jai teko ne mažiau, ne daugiau, bet man atrodo, ar 25, ar 27 kartus. Tai ponas... Švelniai tariant, savramšai. Taip, šiek tiek apsimelavo. O kitas dalykas, kad kiekvienam Seime yra žmonių, kuriuos galima, sakysim, apkaltinti nebūtais dalykais, nes ta tiesiog yra gero tono ženklas dergti Seimą, kad vat blogai. Taip, taip, taip. Trendas toks yra. Julijonas Kersys, nusiraminuoti, ponas Arūnai, eidam toliau. Ponas Kersys klausia, ar įmanoma pono Artūro Valinsko misija atgal, Arūno, jo, atsiprašau, misija atgal į Seimą, į trečio žmogaus valstybėje kėdę. Kitaip sakant, ar jūs grįšit dar? Ne, aš jau sakiau iš karto, tai tikrai ne, man tikrai gerai. Užteko. Davidas Zaveckis klausia, kokį klausimą buvo sunkiausia svarstyti Seime? Šiame buvo pirmasis biudžeto svarstymas, kadangi mums reikėjo priimti biudžetą iki 23 gruodžio. Ir, na, iš tiesų buvo tiesiog sąmoningai vilkinama, kad tie įstatymai... Torpeduojama. Tai. Taip, nuėtų į naktinius, sakysim, tuos svarstymus. Čia tai, ką Ingrida Šimonytė rašė, kad jeigu ne tai, tai jis nebūtų naktinis tas. Be jokios abejonės, nes būdavo maksimaliai užsirašoma pagal tos, sakysim, kalbėjimus ir replikos teises ir tempiama, nes opozicijos, jeigu užsirašė žmogus kalbėtų, negali jiems nesuteikti žodžio. Pagal reglamentą, teisingai. Taip, aš pas pirmininkavau toms posėdžiams ir opozicija palikdavo, sakysim, 3 arba 4 būdinčius, o patys kiti išeidavo, sakysim, pasilisėti. O visa valdančioji dauguma turi sėdėti salėje, nes kitai balsų neužteks. Taip. Tai už tai buvo, sakysim, tom naktim, nes tai buvo vienas iš ilgiausių, ir kaip man pranešė sekretoriato darbuotojai, kad aš buvau tas Seimo pirmininkės, kuris pasiekė nepakelimo užpakalio nuo kėdės rekordą buvo. Tai jis turbūt kaip 5:47. Jis turėtų kaip naikintuvų pilotai ir Formulės 1 pilotai turi pampers. Ne. Gerai. Arūnai, kas purviniausio yra aukštojoje politikoje, tokioje, kur jūs buvot? Seimas? Vyriausybė? Jūsų buvo ministrai vyriausybė? Taip. Tai vienas dalykas, tas nenačiardumas, kai tu matai žmogus, su kuriuo kalbi, ir tu matai, kad jis atsit kaip ir gerbdamas tave, bet jis tikrai meluoja. Ir tu turi pats save apgauti, kad vaidintum, jog tu tik ir bendrauji su juo. Taip, tas nenuširdumas, netikrumas ir pastovus noras visą laiką išformuot, apgauti, sakysim, viską perdaryti naujai. Ir tas, tai yra pati purviniausia, bet kiek aš žinau, taip yra visoj politikai. Pažiūrėkit, kaip dabar tokioj šaly, kaip Suomijoje, susipiešė po rinkimų išrinktieji naujieji deputatai parlamento jų. Literaliai susimušė dabar? Ne, susipiešė tiesiog dėl tų vertybių, nes išrinko tuos šiek tiek... Ne, tai nebuvo muštinės fizinio smurto. Ne. Tai pas mūsų Seime irgi ne. Vienintelis kartas, kai Andriukaičiui pasiūlė į perveidą, kai jis kamininkavo. Dabar aš neprisimenu. Kitas Andriukaitis, tik to. Ne, kitas. Na ir be abejo, Rimvydas Valatka yra, sakysim. Čia ikoninis jau atvejis. Taip. Nu, amžinatis Patacko. Patacko, jo. Gerai, Arūnai, papasakyt, koks buvo jausmas tapus vienu iš trijų? Vis dėlto tai, nu, ne kiekvienas gyvenime gali pasigirti, kad jis buvo Seimo spikerio, ne, parlamento galva. Jausmas, visų pirma, tai yra didžiulė atsakomybė, nes tai ir dar tokio situacijoje, kai reikia iš karto sėsti, vesti posėdžius, nes reikia priminėti tos įstatymus skubiai ir greitai, vyriausybės tvirtinimas, taip toliau, tai buvo toksai šiek tiek, na, kaip pasakyti, kaip būtum įmestas ne papirties į sniegą, bet įmestas, sakysim, vietoj vandens iššoktum į lavą degant. Toksai taip, toks geras teigiamas šokas, bet aš net nebejoju, kad visi žmonės, kurie pirmą kartą išrenkami tokioms pareigoms, jie jaučia lygiai tą patį. Ir Vydas Gedvilas, mes su jo kalbėjom, ir Loreta Graužinienė, ir ta pati Irena Degutienė. Tai šioje vietoje tas, sakysim, jausmas, manau, kad bendras visiems, ne tik man. Ar jūs turėjote tuštybės kokių nors silpnybių, pagundų, ar jūs žiūrėjote iš aukšto į apsaugą, kuriems paskyrė vadovybės apsaugos departamentas? Ne, niekada. Ir aš tikiuosi, kad tuo labiau, kad aš net neleidau tiem vaikinam, vyriškiams, kurie buvo, kol atvežė tą namuką, kur kai nakvoja. Aš pareikalavau kategoriškai, kad jie gyventų pas mūsų namuose. Jokių nakvojimų mašinoje, kad man prie namų nebūtų. Gerai.
Pereikim prie jūsų kitų laukų veiklos. Ar jūs esate turtingas žmogus? Yra įvairių insinuacijų, kad jūs bankrutuojate, kad jūs jau toj bankrutuosite, kad jūs jau bankrutavote, kad jūs jau neturite net cento ir panašiai. Galiu pasakyti, kad mus ne tik bankrutina mūsų šeimą, bet mus ir skiria jau tiek metų, kaip mes vedė. Tai šioje vietoje aš turiu visus, kurie, sakysim, tuo apsidžiaugtų, labai labai nuliūdinti. Mes nei bankrutuojam, nei ruošiamės skirtis. Prieš rinkimus atsimenu vieną žurnalistę, kuri nelabai turėtų teisę nešioti žurnalisto vardą. Buvo toks. Jūs norėjo įvaryti bankrotą, jums ten dar nesant. Atsimenu šitą? Atsimenu, tai buvo su Rūta Grinevičiūtė ir po to buvo, tiesiog kitoje televizijoje mes susitikome, nes ten buvo vakaras, kai buvo šnekama per visus kanalus važiuojant ir nagrinėjant rezultatus aptariant. Ir Rasa Juknevičinė kitoje studijoje, LRT, susitikome, o sako, aš nemačiau, bet girdėjau, kad jūs Rūtą prostitutę išvadino. Kaip čia buvo? Sako, nu, kiekvienas gauna tai, ko nusipelno. Aš kaip radio stoties Žinių radijas atstovo šiuo metu pasakysiu, kad jūsų nuomonė nebūtinai sutampa su mūsų nuomonė. Gerai, Arūnai, pamenu, turėjot šautų, ar dar turit? Turiu ir ne vieną. Ir žiūrėkit, ir dabar rimtai paklausiu, ar su to šautu jūs eitumėt sutikti agresoriaus, jeigu laikas, jeigu išmuštų varpas? Taip, be jokios abejonės, nes mes esam su sūnumis tiesiog apšnekėję tą dalyką ir tai yra labai normalu, kai šeimoje apie tai yra kalbama, kad sūnus mano vyresnysis jis ir taip yra karys. Arūnas. Taip, Arūnas šiuo metu yra Turkijoje misijoje kartu su grupe Lietuvos karių. Jis grįžta netrukus, labai pasilgo be sūnaus ir mama taip pat. Jis garantuotai paklausys šitą mūsų laidą per internetą. Gali būti, internetą. Bet šioje vietoje pasakyti, kad iš mūsų šeimos trejeto du turėtų tai daryti. Tai yra sūnus ir aš, o jaunėliui tektų likti, ten ne per anksti, bet jis turėtų likti kaip vienintelis vyras šeimoje, kuris rūpintųsi visą šeimą. Mhm. Gerai. Jūsų prognozė, kas bus su Lietuva, su Rusija, su... Padarom per trokėlę dabar. Padarom. Gerai, po to pašnekės. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje. Paskutinis mūsų pokalbių ratas su Arūnu Valinsku, pasistengsim greitai, klausimas atsakymas, blitz turnyras. Taip. Jūsų prognozės Lietuva, Rusija, Ukraina. Nesinori tikėt, kad Lietuva atsidurs, kaip, sakysim, dabar atsidūrė Ukraina, bet kad komplikacijų bus ir Rusijai blogėjant situacijai, Rusijai blogėjant vidiniai situacijai, jie be jokios abejonės ieškos visų pirma žmonėms saviems parodyti, kas čia kalčiausi, o tai yra užsienio priešai. Tai trejetukas jau aiškus, tai yra Jungtinės valstijos, Lenkija ir deja, bet tretie esam mes. Turtume į Baltijos šalis ir Lietuvą ryškiausiai. Taip, taip, taip. Paulius Šlepikas klausia, ar pavyko susigražinti TV reitingus po karjeros politikoje? Taip, jokios abejonės, tai rodo mūsų projektai, kurie dabar yra, sakysim, žaidimas, auksinis protas, yra puikiai vertinamas ne tik mėgėjų, bet ir šiaip žiūrovų, kurie savo pasitikėjimu iškelia šitą laidą į žiūrimiausių laidų tuo metu, sakysim, tuo metu LRT yra žiūrimiausia televizija. Tuo momentu. Tuo metu, kai rodomas auksinis protas. O šeštadienio laida Dainų daina, kurią mes vedam su labai nuostabia kolegė, beje, Beata Tiškevič, jinai apskritai yra žiūrimiausias savaitgalio projektas. Puikiai. Žiūrėkit, aš atsimenu, jūs visą laiką kūrėt kuizos viktorinas. Taip. Ar jūs tapot eruditu? Aš jūs buvot prieš tai, aišku, eruditas, bet jums tai padėjo asmeniškai, žiūrėkitės dėl to. Jūs perskaitėte daug jūsų klausimus, dažniausiai pats galvotas. Taip, be jokios abejonės, tai padeda, nes tai yra, tai yra darbas, kurį tikrai dirbu su malonumu. Jai. Ir tai mane labai džiugina. Tai štai jums Vaidotas Stakvilevičius klausė jūsų, kas įvyko anksčiau, Žalgirio mūšis ar galutinai subirėjo Romos imperija? Galutinai subirėjo Romos imperija vėliau. Kada? Šventosios Romos galas, remiai, pasižiūrėti reikia metus, bet... Gerai, bet jūs tai susitės, jeigu mes kalbame Romos imperijas kilo į vakarinę ir rytinę, tai rytinės pabaiga buvo 14.53, Žalgirio mūšis buvo kada? 14.10, Liepos 15.16. Liubino unija kada buvo? 1.569. O vat, kuri jums pasaulio šalis yra mieliausia, Rūnai? Būsiu labai nepopuliarus, bet pasakysiu, kad Lietuva, aš esu matęs labai labai daug šalių įvairiausių. Ir visada žinau, kad yra šalis, kurioje gal ne taip šilta ir ne taip, sakysim, klimatas, bet yra šalis, kurioje aš jaučiuosi komfortabiliausiai. Aš su jumis visiškai dalinuosiu šito sentimentu. Ačiū. Jūs esat Benai Plaukia Minida festivalio pradininkas. Ar reikia tilto į Neringą?
Manau, kad reikėtų net ne tilto, o tunelio, bet susisiekimo taip reikia ir tai, na, manau, kad tie, kurie reikia, kad nereikia, anksčiau ir vėliau paskui pasidaro ir tai tampa realybė, supranta, kad tas triukšmas buvo visiškai bereikalo. Justinas klausė, kiek sverite? Aš sveriu 87 kilogramus, mano ūgis 1,87 m. Edvinas Kuncevičius klausė, kokios muzikos klausotės? Aš kartą atsakysiu, jūs klausotės siaubingos muzikos, neturite muzikinio skonio. Gerai, aš jau kalbėsiu. Deja, bet aš turiu muzikinį skonį ir klausausi labai įvairios muzikos. Aišku, ir tokių dainų, kurių aš neklausyčiau, jeigu nereikėtų daryti, sakysim, kokios nors laidos ar dar, ar televizijos programos. Bet man šiaip, ko gero, iš mūsiškių laikų labiausiai patinka tie patys Beatlai, AC/DC ir taip toliau. Ir mašina vremenė, jo ką? Ir mašina vremenė, tai be jokios abejonės, nes ten tekstai tikrai geri, Lietuvoje dar tokių tekstų nerašo niekas. Tai galų galia mes turim žemai lenkt galvą tam jų lyderiui, kaip Makarevičius, žmogus, kuris yra tikrai drąsus ir realiai rizikuoja savo kailiu. Taip, ir va čia jo vietoje aš didžiulė pagarba, nes jis be to žino ne tik kaip jausti, kad rusų galima būti, būnant padoriu žmogumi, nebijant sistemos. Tai už tai reikėtų nukelti kepurės prieš jį ir prieš tokius kaip jis. Taip. Kaip jums pavyksta su Inga taip harmoniškai atrodyti? Ar jūs tikrai niekad nesipyksat, ar būna vis dėlto ko nors? Mes nesame pora, kuri maivosi vien todėl, kad atsidurtų ant glencinių viršelių, nes paprastai būna, kuo labiau šypsosi ant viršelio žurnalo žmonės, tai arba dar kažkurio kito, tai tuo greičiau ir išsiskiria. Mes labai normaliai gyvenam taip, kaip ir turi gyventi vienas kitą mylinti žmonės. Kur jūs gyvenat? Mes gyvename Vilniuje. Ne Vilniuje, o Vilniuje. Vilniuje, Balsiuose. Restinis Antel, gerbiamas kalbininkė, pats mėgstantis visus taisyti. Jūs neturit Facebook'o, ar turite? Aš pats ne. Paskyra. Paskyra yra, bet ją prižiūri mano kolegė, kurio jai tai yra darbas. Ir ko gero paskutinis klausimas. Kaip ten iš tikrųjų buvo su tuo daktaru, klausė Medas Akmenauskas. Aš jau matyti aliuzijai insinuacijos, kad jūs turėjot kontaktų su Henriku daktaru. Kas ten buvo pas jūs? Tai buvo elementari, sakysim, situacija, kai vyko Kėdainiuose Bravo apdovanojimai vikondai. Taip. Ir po to vyko after patys ir atėjo apsauga, pasakė, kad va čia norėtų užeiti ir Henrikas daktaras, sako, ar leisti. Be problemų, tai jeigu žmogus nekalėjime kol kas, tai jis yra laisvas ir, na, aš nemačiau tame jokio nieko tokio ypatingo. Ir ta nuotrauka, kur mes buvome kartu, iš ten ir nufotografuota, bet kažkodėl niekas nekritikavo, nes kitame Respublikos puslapyje, antrame, su tuo pačiu daktaru buvo nusifotkinęs ir Andrius Mamontovas. Aš labai rimtai. Taip. Aš labai dėkoju jums, kad jūs atėjot pas mūsų laidą. Mes linkim su Arūnu Valinsku visiems gero pavasario, vasaros ir taikos ir ramybės. Va, tai yra svarbiausia. Oras gali pasitaisyti, bet jeigu bus blogai, tai kad nebūtų svarbiausia karo. O jūs vilkas, Eterio, jūs norit pats baig laidą. Čia mano laida yra. Gerai, tai pabaig. Iki. Ate visiems. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.